mano aplinkoj žmonės ir verslai užsisakė automobilius, turėjo laukti vietoj 3-4 mėnesių metus. Ir dabar sužinau, kad net ir daugiau. Daugiau. Tie pirmi kažkokie gal pusę metų, tai buvo, kas čia dabar, ką mes čia dabar darysim, ar čia atsisakytų užsakymą, ar kažkaip. Nieks nesitikėjo, kad va, taip po COVID-o ten ims visi šluotas, ir šiaip viskas šluotas. Dėl to atsirado tas toks tiekimo grandinės, tai gamykla net nedirba stovi vietoj, nes neturi iš ko gaminti kažkokius dalykus. O per dieną tiek ateina užsakymų, kad tai yra rekordinis skaičius, kiekvieną dieną vis toliau ir vėl rekordas, ir vėl. Labai gerą tu pavyzdį davai, kad arba mes sakom, kad jie kalti, ne mes čia. Jo. Ir supratau, kad turėjot šitą patirtį ir turėjot tą patirtį, kada atvirai sudėliojot ir suprantu, kad nu, tas atvirumas atnešė kažkai daugiau galimybių sustartų. Gali parduoti tą mašiną salone, bet tai jau ką statysi? Nebus ką. Jo, nes yra tik klientų užsakymai, iš kur tų mašinų gauti saloną. Kuo daugiau tu dirbai, kad tu padarytų sakymų, tuo daugiau savo problemų pasidarai, nes kiekviena mašina yra problema. Sveiki visi, kurie mus girdi, kurie mus mato, čia ir vėl pergalingi susitarimai, aš Julius ir mūsų tinklalaidė apie susitarimus, derybas, pardavimus ir šiaip įdomus pokalbiai apie technologijas, kurios gali padėti mums susitarti ir panašiai. Ir jeigu jums patinka mūsų turinys, visada sakau, paspauskit varpelį, paspauskit like, paspauskit subscribe. Tokiu būdu mums padėsit daryti daugiau, geresnio turinio, įdomių pašnekovų kviestis dar daugiau. Ir taip padaryti, kad jūs vis daugiau ir dažniau mūsų matytumėt ir klausytumėt. O šiandien turim tokią ir įdomią temą. Aš galvodamas su kolegom besitardamas sugeneravom tema, kuri vadinasi susitarimai, kurie nepateisina lūkesčių, nu, bet ne visai taip būna. Bet turim tokią temą, susitarimai, kurie nepateisina lūkesčių. Ir mano kolega, šiandien svečias, yra Ignas Gelžinis, Autojuta pardavimų vadybininkas, Kupra ekspertas, Kupra automobilių ekspertas. Taip. Nu, ir buvęs lenktynininkas ir vis dar stipriai prijaučiantis lenktynėms, ane? Hobiaujantis. Hobiaujantis lenktynėse. Šiandien, žinai, visą laiką man įdomu klausti tavo tos istorijos, žinai, kaip tu atsidūrėjai apskritai automobiliuose. Daugelis turbūt, aš žinau, kaip tu ten atsidūrėjai, bet šiaip, nu, vat, kaip čia taip gavosi, kad nu, tie automobiliai visur aplinkui. Tai matai turbūt dėl to, kad kai, nu, aišku, jaunystė, tai aš ten ir stalo tenisą lankiau, ir lauko, ir modelius lipdžiau, ir informatikas buvo, nu, realiai, ko aš tik nebuvau, kaip buvo tas serialas pretendentas, tai, nu, praktiškai, vat, apie mane ten jaunystė, žinai, tik ne viską taip gerai darydau, dažniausiai. Tai ir galvau, kad, nu, tas mašinos ir šiaip man toks buvo iki kokių 9-10 metų iš vis toks, nu, kažkaip paskui taip irgi ten tas tenisas šiaip labai lauko patiko viskas, bet ten paskui dėl kelių sonarių truputį reikėjo apstabdyti. Ir tada kažkaip per gimtadienį nuvažiavom į, buvo ten autobusų parke, norėjau sakyti Slabotkiai, ne Slabotkiai, Vilijampoliai, buvo Vilijampoliai toks mini kartodromas ir ten kažkaip pravažiavom. Tas kvapelis toks biški nesudegusio benzino ir tas ir, nu galvoju, tai vis tik tai dabar suprantu, ko jie ten brolis su tėčiu važiuoja, pastoja tas trasas, ratus ten suka. Nu ir na, tada prasidėjo ir tada natūraliai ir tos visokios kasdienės mašinos ir sportas ir viso kita, tai kartingai aišku ir taip ir jėjo tas ratas ir nu, tai tas reitis, kur daugiausiai suprantu. Tai tada man ir kadangi man patinka kalbėti ten, komunikuoti su žmonėm, tai iš vis toks vienas geriausių darbų, tai kur tu dirbi tai, kas tau įdomu, domiesi. Ir tas Kupra, kai aš turėjau pirmą savo automobilį, jis buvo Ibiza. Ne Kupra, bet toks, nu, labai norintis būti Kupra automobilis, ten buvo variklis pakeistas, ten važiuoklė, nu, toks tuninginis buvo tikrai ta žodžio prasme, bet nebuvo Kupra ir aš visada galvodau, nu, nu, vat kada nors, tai gal reikėtų nusipirkti tą naujesnę Ibiza Kupra. Nu, tai Ibizos Kupros gaila nebėra dabar, bet nu, su ta Kupra, tai tikrai
įdomi kelionė gavosi. Tai dabar pats su Fortaventorium važinėjau, ne? Formentorium, atsiprašau. Ne visada, kaip papuola, bet, nu, toks, kadangi turiu privilegiją naudoti demo automobilius, tai dažniausiai dabar šiuo metu, kuris lieka, tai tas ir yra, būna, kad ir nelieka, tai tada toks, nu. Ok, žiūrėk. Nu, fainai, džiauriai, fainai yra, kad tu vat, nu, pakalbėti su tai žmonėm, kurie dirba darbą, kuris yra šiaip jų hobis, vos ne. Ne? Bet šiandien susitikom su tavim pasikalbėti apie tą laikotarpį, kuris buvo po COVID-o. Kur tikrai daugelis ir mūsų klausytojų žiūrovų tikrai žino iš verslo pusės ir per savo asmeninę prizmę, kada automobilių nebuvo, arba to, kurio tu lyg ir užsakėjai, bet jo nėra. Tai yra tada, kada nu, išsitempė tos tiekimo grandinės beprotiškai ir mano aplinkoj žmonės ir verslai užsisakė automobilius, turėjo laukti vietoj 3-4 mėnesių metus ir dabar iš tai sužinau, kad net ir daugiau. Daugiau. Tai nu, papasakok apskritai, kaip atsitiko, kad jūs, ar čia taip atsitiko, kad klientai pradėjo jūs judinti, kur mano automobilis, ar jūs patys pradėjot matyti, kad kažkas nevyksta ir nu, apskritai tą situaciją, žiūrėjau įdomu, nes nu, tai veda link persitarimo su klientais. Ne, tai čia pirmas tai buvo, kad tas COVID-as ir pirma mintis, kas mum buvo, tai kur mes dėsim dabar, jeigu nu, mes užsisakę esam krūvą automobilių, į sandėlį, klientų, ten kažkur, tai jeigu čia viskas stoja, tai jie pradės atsisakinėti, negaus ten leasingų, dar kažko, kažkas neteks darbo, nu tokių bus, tik tie pirmi kažkokie, gal pusę metų, tai buvo, kas čia dabar, ką mes čia dabar darysim, ar čia nu, atsisakytų užsakymą, ar kažkaip. Tada atsirado tas, kad, nu, ten tie visokie karantinai, viskas, tai ten tas sviravimas, ir paskui COVID-as pasitraukė, ir tada atsirado tokia nežmoniška paklausa, nes nu, metus laiko ten grubiai nieks negalėjo leisti pinigų nei bariukį, nei ten kažkur kelia. Nu, nieko negalėjai, tu galėjai pinigų sąskaito iš vienos į kitą ten persivedinėti ir vat leisti tą už pavedimą centą, žinai, ar kažkaip. Nu. Bet tuo metu COVID-o, kadangi kai kurios gamyklos buvo priverstos sustoti, jos sustojo ir kai, kad jas atgaivinti vėl, nu, ar ten dėl COVID, ar dėl kažko, visokių tų tiekimų, kad jas atgaivinti labai daug laiko reikia. Nu, ir tada nieks nesitikėjo, kad va, taip, po COVID-o ten ims visi šluotas ir šiaip viską šluot. Dėl to atsirado tas toks tiekimo grandinės, kai gamykla net nedirba stovi vietoj, nes neturi iš ko gaminti kažkokius dalykus, o per dieną tiek ateina užsakymų, kad tai yra rekordinis skaičius, kiekvieną dieną vis toliau ir vėl rekordas, ir vėl, ir vėl, ir vėl. Ir tada gavosi, kad pradžiai mums ten komunikuoja, kad nu, vat, bus 6 mėnesiai, paskui jau gal jau 7, paskui taip, o paskui neaišku, kada bus. Tai mes ir tą nu, tokį priėjom, kad nu, dabar jau panašu, kad tie žmonės nebenori atsisakyti, jie labai laukia, mes pradžiui žadėjom ten nu, 6 mėnesių pristatymą, 6 mėnesiai to automobilio dar net negamina, ir ką tada daryt, nu, tai va toks ir atėjo, kad dabar mes jau turėsim kažkokią imti kitą strategiją, tada pradžiai naiviai tikėjomės, kad gal gamykla kažkaip padės, bet nu, logiškai suvokiant, tai jiem visam pasauly taip atsitiko, ne tik Lietuvoj. Tai jie turbūt irgi nu, save turi gelbėtis iš tos kestančio laivo, nes nu, visų neišgelbėsi. Tai buvo sunkus toksai tas periodas, bet reikėjo daug prieiti, vat, kaip ir sakai, tų tokių, kur nu, suprast, ką dabar, kada daryti. Ir tada vėl atrodo, tos mašinos kažkada gaminsis ir nebus taip, kad vėl čia COVID-as užeis, nu, ten antra, trečia ir ten X banga. Ir vėl niekam nereikės ir mes ten pilną kiemą 2 aukštais automobilių turim. Tai va, tas buvo nu, vien pats sprendimas, ką daryti reikėtų, ar čia atsisakytų užsakymų, ar tai toks pirmas tas buvo sunkiausias turbūt, tai kad iš vis, ką mum patiem dabar daryti. Tai ką darėt? Tai tada beliko tarti su tais, kurie laukia, bet nepamirš to, kad nu, kadangi tas terminas baisiai išaugo,
Tai tada mes turim kažkaip ir planuotis metam į priekį, kad nu, jeigu mes dabar užsakysim ten 5 kupras, tai jos bus tik kitą pavasarį. Tik kokios jos galėtų būti, kad jos būtų reikalingos. Tai va tokie buvo viduje, o išoriai nu, su klientais, tai buvo tas, kad nu, kaip žmogui paaiškinti, kad nebus tos kupros taip greit, kaip nu, mes planavom. Ir tada nu visokio, bet nu visokio labai daug žmonių buvo ir labai daug skirtingų situacijų, tai... Bet va šita vieta ir pati įdomiausia yra, nu man aš neįsivaizduoju, kad va, yra tas, va tu paminėjai, kad aš dar kitaip net iš tikrųjų ir galvojau, kad ne dėl to, kad išaugo poreikis labai, bet dėl to, kad tiesiog iškart nu, nebuvo pagaminta. Bet dabar tu man papasakai naujieną, kad nu tiesiog sprogo rinka dėl nu, užsakymų kiekio. Ir čia tada va, ta įdomiausia dalis yra, kad ta, nu, aš kaip klientas, ar verslas, ar neverslas, ateinu, žiauriai noriu, susikomplektavau, nu, fizinis, tarkim, ne, taip, žmogus. Taip. Susikomplektavau nuostabų automobilį, savo svajonių automobilį. Pati geriausia. Ne. Ir dabar aš tik, aš jau mačiau, kaip aš Liepos mėnesį važiuoju su juo atostogų ten į Palangą ar į Nidą, o tu ateini ir sakai, gal kitą sorry, liepą. Bet kitą liepą. Taip, nes, nu, papasakau va tas situacijas, nes jos žiauriai įdomios. Kas nu, darėsi tuo metu tai su žmonėm? Bet čia buvo labai, tada išsiskyrė daug segmentų grupių žmonių, kurios yra vieni, kurie, nu, čia taip, vieni, kurie tiesiog perka, kaip jiems būtina daiktą, nes nėra su ko važiuoti. Ir kiti yra, kurie verslui perka, kur, nu, gali ten, ir dar kiti, kur iš viso, vat, nu, susiplanavę atostogas visą kitą, ir jiem nėra būtina prekė, bet jie jau svajuoja apie tai. Ir tada iš tų jau atsirado tokios kaip subkategorijos, kad vieni supranta, kiti ne. Pavyzdžiui, žmogus, kuris dirba statybose, supranta, kad būna, kad vėluoja, nu, ten tiekimas kažkas. Žmogus, kuris ten turi savo kažkokį verslą ir kažko rizikuoja kartais, jis irgi supranta, kad nu ne visada, bet tarkim žmonės, na, kurie ten, pavyzdžiui, dirba kažkokį darbą, nu tarkim, nežinau, ten, nu kad ir būtų teisininkai, nu bet kokį paprastą darbą, kur nėra tokių vat, daug priklausomybių nuo, ne tik nuo jo, bet nuo aplinkos, jis tai kaip gali vėluoti, kodėl vėluoja, čia jūs jokaujat, bandot apgaut, kas yra. Nu ir tada tu su kiekvienu tuo turi ieškot, nu, tarkim, tam žmogui, kuris supranta, kad gali vėluoti, tai, nu, jam sakai, nu, žiūrėkit, nu, dabar, nu, mes nieko negalim padaryti. Uždėjom priority, uždėjom, bet turbūt visas pasaulis uždėjo po ten 100 tų mašinų priority. Tai jos visos yra, ir ta eilė, nu, jinai per dieną pagamina ten, nu, tarkim, 100, užsako 110 tų mašinų. Nu, čia, bet čia tik pavyzdys toks, tai jie negali jos pasivyti, nes gamykla, nu, nespėja gamin. Nu, jo, tai praneškit, kada bus, nu, ir taip toliau. Tada kiti buvo tie, kur griežtai nusiteikė, kad ne, man reikia kitos datos ir viskas. Ir gerai, stop, ir ką tada su tokiais darėt? Nu, tai tada buvo tokių, kur, nu, ateina jie ir sakai, kad, nu, nepykit, bet nu, mes jos nepagaminsim, ne mes ją gaminam. Nu, tai su vienais buvo, kur ir turėjom ir baudą susimokėti, su kitais buvo, kad sutarėm kažkokias specialias kainas ar kažkokias sąlygas, ten atostogom davėm savo automobilį kažkokį, tai tų variantų buvo tokių, kad kiekvienas žiūri žmogus, nu, pavyzdžiui, jisai važiuos atostogų, nu, jam reikia mašinas, nu, suprantam jį, kad duodam kažkokią savo. Jeigu jau jis neturi su ko važiuoti, tada bandom namuoti kažkokią savo. Bet nu, vis tiek galų gale dienos buvo tas, kad reikia labiau išklausyti žmogų, ko jam reikia. Ir tik tada pasakyti, kokia mūsų yra pozicija. Nes jeigu mes pasakom savo poziciją, nu, jam mūsų pozicija nelabai įdomi, jam įdomi, kur yra jo mašina, kurią jisai susiplanavo. Tai vat, tarkim... buvo tokių, kurie ėmė kitas mašinas, kurios buvo jau, tarkim, nu... Pas jūs vietoje. Nu, kažkur, ar vietoje, ar kažkur jau tikrai, kur matosi, kad gaminsis, ar, nepasi, nu, ar pasigamino, bet dar važiuoja.
Kitiem siūlėm specialias kainas, bet žinojom, kad jie, pavyzdžiui, lauks iki ten kitų metų vasaros. Treti buvo tokie, kur, nu tai ką aš sako, dabar padarysiu, nu ką aš dabar padarysiu, nieko, nu tai laukiam tada. Jeigu ten paskui galėsit, nu tai kažką padangas ar kažką pridėkit. Tai, bet buvo ir tokių, kur, o tai čia trūkstama prekė. Nu jo, čia trūkstama, davai galim tris gal užsakyti dar. Čia nu, ir tokių buvo. Buvo ir net nemažai. Galim, nu. Ir jie tada surado, tarkim, žmonės, nu, kurie irgi norėtų vat, su jais kartu pirkti, nes ten, tarkim, jeigu įmonė perka daugiau tų automobilių, tai jinai gauna nu, specialią kainą. Tai čia tokie, realiai šitoje vietoje, tai jūs papildomų pardavimų vadybininkų gavot greit? Ne tiek daug gal, bet, bet tokių, kur nu, vat, ten darbuotojas renkasi kažkokią savo mašiną ir jisai nežino kokią ir dar tuo metu daug gamintojų daug ką turėjo. Ir, ir tada jis gali rinktis iš to, bet žiūrėk, bet šitų nėra. Tai ką reiškia, kai nėra? Nu, kaip kažkokia labai, labai jau ten... Einama priekai. Ir tada, nu jo, aš čia turėsiu palaukti, bet man po metų ta mašina gal taip nenuverties, nes jų nėra, o jų visi nori. Tai, tai reiškia, jų bus kam parduoti. Nu, aišku, čia ta infliacija paskui atsitiko, tai čia iš vis buvo tiem, kurie ilgai laukė. Jų kainos buvo fiksuotos, tarkim, tos mašinos brango, brango, jų kaina vis tiek fiksuota. Ir galų gale jie gavo mašiną už labai pigiai, kuri jau pabrangus tuo metu ir jos vis tiek visiems reikia. Jie pavažinėjo metus ar kiek ir pardavė ir kai kurie net uždirbo. Nu, aš čia galiu būti vienas iš tų turbūt pavyzdžių. Turbūt tai. Kur nu, per laukimo laikotarpį mašinos kaina pasikeitė, tai pakankamai stipriai. Bet šiaip va, tau pačiam, aš va, girdžiu, kai tu pasakoji apie... Nu, va, tą laikotarpį, kad su kiekvienu reikėjo pasikalbėti. Tada jūs turit gisrautą, kur ateina klientai pas jūs nori užsisakyti automobilį. Ir tada yra tas srautas, kurį jūs iš principo kaip ir nu, apdirbot ir pardavimą padarėt. Taip. Liko tik pristatymas ir čia dvigubėja darbo kiekis. Trigubėja gal. Nu, nes tu turi... Tai, tai mes, pavyzdžiui, tuo metu buvom Kaune turbūt dviese. Jo, čia 21 metų gal toks pati pradžia ten buvo, atsimenu, kad ten sprogo viskas, kas įmanoma, bet ką pirko, ką. Ir, ir mes buvom dviese ir mes reiškia, kas mes esam dviese. Su kolegė mes esam ir salone, turim savo susidėliot, nu ką mes statysim tam salone iš vis. O kai tu negauni mašinų, tai irgi yra iššūkis, kad nu... Gali parduoti tą mašinę salone, bet tai o ką statysi? Nebus ką atėti. Jo, nes yra tik klientų užsakymai ir nu, iš kur tų mašinų gauti saloną. Tai tada irgi buvo kita derybinė pozicija. Žiūrėkit, mes jums pristatysim mašiną po pusės metų. Nu, bet reikėtų, kad tris mėnesius dar pastovėtų į salonę, nes kitaip nu, mes nu, tuščia salonas bus. Nu ir va toks, tai čia buvo dar. Tai tu ne tik turėjai tvarkyti saloną, prižiūrėti viską, užsakinėti kažkokius biškiai sandėlį, planuot kažkokias kalbas su, nu, pavyzdžiui, pas mane buvo turbūt 60 tų žmonių, kuriem, vat, nu, vietoj pusės metų, kai kuriem buvo ir pusantrų metų išsitempę. Ir su kiekvienu tu individualiai turi atsisėsti. Žiūrėkit, yra tokia situacija. Tai dabar mes kada jam pristatysim, mes nežinom, ar mes galim jums kažką pasiūlyti. Nu, sakykit, ko jūs įsivaizduojat. Ko jums reikia? Tai va tas ir buvo, kad didžioji dalis žmonių, tai ačiū Dievui, jie buvo geranoriški labai ir jie, nu jo, tai suprantu, kad jūs esat tik vidurinė ta grandis, kur nei jūs patys gaminat, nei jūs ten kažką. Nu ir mes nei tų lustų galim pagaminti, nei ten kažko kamerų, ten dar kažko. Bet buvo ir tokių gal ne visai linkusių susitart klientų, kurie, nu, kažkaip... Tai jie tada, na, tiesiog mes sumokėjom tuos arba nutraukimo mokestį, arba kai atėjo tas automobilis dėlis pinigus. Bet tai irgi, nu, yra tokia dalis, kad visada kažko rizikuoja, tai natūraliai. Bet, tarkim, tie, kurie laukia, tai jie
dabar, nu, tarkim, tai dabar praėjo metai, pusantrų, ten du, jie dabar turi tos automobilius nupirkę už realiai tokias kainas, kurios buvo, kurios dabar yra naujų metus panaudotų, jų yra, nu, tai yra, atsiprašau, tai dabar pas juos yra ta metų naudotas automobilis, kaip vos ne, nu, nežinau, kaina kaip kokiu 3 metų automobilio panaudotų. Na, jeigu žiūrint, kiek jiem kainuoja, tas ir jie gali parduoti jį vos ne kaip apynaujį, nes jo kaina yra jiems pigi, bet rinkoje jie kainuoja daug. Ir tada jis, nu... Tai čia dėl infliacijos ir dėl to poreikio matyt, kad čia, nu, kardinaliai pasikeitė šitas kainas. Labai tas persisuko, kad tavo mašina realiai kaip pasidarė tokia prekė, kaip nu, kažkoks limited edition Porsche, kur tu nusiperki ir jinai brangsta tau stovint, tai vos ne taip. Nu, bet čia vis, su visko turbūt taip atsitiko, nu, tai čia jau kita dalis, bet... Bet grįžtant, pavyzdžiui, į tą, vat, nu, tuos susitarimus su žmonėm, ne? Tai tau pačiam, ne, kas gal yra įstrigę iš tokio, kur nu, buvo žiauriai sudėtinga situacija. Gal, nežinau, jautri asmeniškai, gal nu, ne, kas taip labai įstrigę yra. Pradžiai, nu, aš ten iš viso po tai 20 metais ten buvo tokių reikaliukų prisidarę su dviračiu, tai tie 21 buvo toks, o, Cupra, o, čia geras modelis, o, čia va dabar... Ir, nu, tada tikrai daug širdies dėjau į tą, kad, nu, kad būtų kuo daugiau tų užsakymų, nes pats tikiu, modelis labai fain, nors reikia prisipažinti, kad pirmą kartą su Vytautu pamatėm tą modelį. Kas čia jį, nu, nei čia sedanas, nei čia suvas, nei, kas jį pirks. Tada gyvą pamatėm, nu, gerai atrodo, jis sėdi, pravažiuoja tas kapot, nu, toks keistas, bet... Ir tada tas tokį davė labai impulsą, kad o, va, dabar čia galima, nu, sugrįžti tą ritmą gyvenimo, vėl viską ir labai toks užsimotyvavęs. Ir tada, kai tu padarai daug tų užsakymų ir paskui matai, kad tu padarai daugiau savo, kuo daugiau tu dirbai, kad tu padarytų užsakymų, tuo tu daugiau savo problemų prisidarai. Nes kiekviena mašina yra problema. Nebent ta, kur atėjo, buvo laisva kažkodėl, nes kažkas atsisakė jau. Ir jisai, o, aš noriu jos, nu, gerai, o, tai čia lengvas darbas. Nu, ir tada buvo tie, kad, nu, vos ne kiekvienas tas labai asmeniškas, nes, nu, atrodo, šitaip stengiasi viską ir dabar gaila, nu, kiekvienas tas, jeigu ten nepavyksta susitart, ar kažkoks sunkus susitarimas, ar kažkas, nu, tai dėl ko aš čia stengiausi, kam aš čia tada, nu, toks, kam čia man reikėjo tų problemų. Bet paskui kažkaip labai persidėliau viską, nes jau tikrai buvo sunku ir ten tos, nu, vat kaip ir sakai, darbo valandos, nes buvo srautas, kur ateina per dieną, tada buvo krūva skambučių, kur tu ne po valandą ir ne po dvi kalbi, paskui susitikimas 2 valandą ar ten dar kažkiek, kad tu ieškai sprendimo, ką daryt, ir tokių buvo, nu, virš 50. Ir paskui buvo dar tie, kad kai viskas užsidaro salonas, užrakinam duris su kolegė, nu ir dabar čia darbų sąrašas ir va čia šitą reikia padaryti. Nes, nu, viskas turi eit. Mašinos turi atvažiuot, mašinos turi plautis, mašinos turi tikrintis, mašinos turi, mes viską turim užrašyti į servizą, turim suplanuoti į, nu, į sandėlį kažką ir tuo pačiu turim susidėliot, kam rytoj skambinsim, kalbėt, nu, vat, koks jisai žmogus, ką mes jam galim pasiūlyti, koks sprendimas, su gamykla kažkokios, su importuotoju kažkokios derybos, kad, nu, suprast, ką mes galim siūlyti žmonėm. Ir buvo tokių, nu, net ir rizikingų, kad mes, nu, jiems siūlom kažką, ko mes, nu, kas yra mums labai tokia skaudi pozicija, tikėdamasi, kad importuotojas ar tai gamykla kažkokią malonę pateiks, tai buvo net ir tokių diskusijų, kur tu matai, kad vienintelis išėjimas iš to yra sutikti su tuo klientu, nes jisai, nu, ten užsakęs, pavyzdžiui, 7 ir jam jų reikia dabar. Nu, nes vadybininkas turi dirbti, nes jam, kaip ir mum, nu, reikia pardavinėti ir viską labai išluoja. Tai jam kiekviena ta diena yra didžiulė. Ir, nu, tai tada pasiūlai kažką, kas jau yra mums skaudu, bet tikiesi, kad to gamyklos kažkokio ar ten importuota. Tai kitaip sakant, jūs, žinai, tos iš derybinės, tos susitarimo pusės, jūs prisėmėt savo,
vat, rizikas kažkokias tai, ne? Tam, kad atliepti kliento lūkestį čia ir dabar toje situacijoje. Nu taip, nes nu, bet kokiu atveju mes esam tos gal grandies nusipirkimo automobilio vos ne toks paskutinis žaidėjas, kuris už to žmogaus emociją atsakingas. Gamykla gali gaminti labai gerą mašiną, ten viską, bet jeigu mes, nu, žiūrėkit, nepagamins jūsų tos mašinos, darykit jūs, ką norit. Nu, tai jam niekada tą markę antrą kartą jis nepasakos apie ją draugam ir ten panašiai. Tai, tai turėjom atstovėtą tokį ir tada ta, gal tokia labai svarbia pamoka išmokau, kad nu, jeigu ateini žmogui ir tu sakai, kad nu, žiūrėkit, čia ne mes kalti, čia gamykla, nu, ir kažkam bandai perverst kaltę, tai tam žmogui tu nu, neužsidirbi jokio absoliučiai. Nu, atrodai kaip nu, truputį kokią valstybinę tą atėjus, kur ten vienas nuo kito stumdo tave ir tu niekam ten visiškai. Tai tada pradėjau sakyti, kad, nu, kai ateina žmogus, nu, taip, žiūrėkit. Atsitiko tokia situacija, nu, iš dalies esame mes kaltinės, mes turėjom jūs perspėt, kad, kad šitas terminas yra tik prognozuojamas, negarantuojamas iki to, nu, ir tai yra iš dalies mūsų kaltė ir mes dabar esam atsakingi, kad, nu, vat, kaip išspręst. Bet supraskit ir mus, kad mes, nu, vis tik tai esam verslas, ne VŠI, ar ten kažkokia paramos organizacija, kur visi dirba už dyką ir nieko neuždirba ir, ir galim dalinti mašinas į kairį į dešinę. Ir tada žmogus, nu, galvoja, nu, iš tikrųjų, nu, nu, aš aišku nežinau kas, bet daug lengviau kalbasi, kai tu jam pateiki viską atvirai, kad, nu, va, žiūrėk, va, tokios kortos yra. Ir va čia gerą kampą tu užkabinai, aš ir norėjau klausyti, žinai, kad tu prieš tai šnekėjai apie, kad lindot jūs į žmonių interesus, į tas planus, interesus, ko jie nori, kas pas juos ten dedasi situacija, kokia yra, kad jūs iš savo pusės bandytumėt surasti geriausią sprendimą. Ir čia va dar va, užkabinai tą atvirumo dalį, kad, nes va, man buvo įdomu, nes va, labai gerą tu pavyzdį davai. Kad arba mes sakom, kad jie kalti, ne mes čia. Jo. Ir supratau, kad turėjot šitą patirtį. Nu. Ir turėjo tą patirtį, kada atvirai sudėliojot. Ir, ir suprantu, kad nu, tas atvirumas atnešė biškį daugiau galimybių susitart su žmonėm. Daug daugiau. Aš sakyčiau, kad paskui viskas iš vis buvo taip, nu, taip skaidru, kad žiūrėkit. Čia mums yra tikrai neuž, nu, neuždirbamės nuo to ten aukso kažkokio. Mūsų dabar tikslas yra išgyventa krizė, nes jeigu mes visiems sumokėsim tas baudas, nu, delspinigius, tai, nu, mes patys iš savęs dar turėsim ten atnešti pinigų, kad galėtų įmonė išmokėti, nes ten, nu, visos mašinos ir Volkswagen, ir Audi, viskas ten vėl, Audi, kai kurių 2 metus žinau, kad laukia ir ten, ir dar net gal jų negamina, nu, tai toks yra, tai tikrai toks buvo ir tada, nu, tas atvirumas gal padėjo, kad nu, žmogus tada pradeda tikėti, kad nu, iš tikrųjų mes esam nu, tokioj nepavydėtinai situacijai ir nes nebandom iš jo avanso ten sugeneruoti multiplikatorių kaip bankas. Ir, ir ta patirtis iš tikrųjų labai tokį man net aš kaip pradėjau nu, vat, su kitom, kur problemos iškylant. Pavyzdžiui, buvau užsakęs ateką, jos vat, irgi žmogus laukia ten nu, tikrai labai ilgai, ir jis vis dar jos laukia. Ir jau dabar praėjo turbūt metai su ta ne ta teka, o ta ne ta teka, tai šiaip viskas tas, spalva ta, komplektacija tikrai ta, visi salonai, viskas tas, tik tai, kad galinio tilto trūksta. 4 varomi. Ne 4 varomi. 2 varomi. Ir aš viską tikrinau 100 kartų, susižymėjęs, kad patikrinės, bet variklio kodą nepatikrinau, ten viena raidė skiriasi. Ir ateina ta mašina, mes atiduodam žmogui tą mašiną, jis išvažiuoja viską laimingas po 2 dienų ar ten dienos skamina. Sako, bet žinokit, taip man toks klausimas, kad čia mano mašina. Taip, čia jūsų mašina, patikrinu vin kodą, viską jo. Bet sako, aš 4 varom ir aš tada taip pasižiūriu tą mūsų pasiūlymą. Nu jo, galvoju, tai ką čia dabar daryt? Nu, tai tada ieškojom aišku sprendimą, bet jis man patiko, kad žmogus labai ramiai sakau, taip, čia mano klaida, nu, absoliučiai nėra ką kaltinti čia. Ir sakau, va dabar, nu,
Tai aš jums galiu kažkokių pasiūlyti sprendimo tų variantų ir jūs arba sutinkat, arba ne. Tai priėmėm tokį, kad nu, mes turim jam duoti važiuotą jo įsivaizduojamą teką be vieno tilto. Mhm. Ir kai jau atvažiuos tą jo tikroji su dviem tiltais varomais, tai tada mes sukeisim savo jau kaštais. Nes nu, jis iš vis nieko dėtas čia, nei ten, nu, tiesiog jis ilgai, ramiai, kantriai laukė žmogus ir tada atsitiko taip, kad jis jos negavo. Bet čia jau ne dėl gamyklos kalties, o dėl mano. Tai man labai patiko, kad nu, jis taip visiškai ramiai, aišku, čia nuo žmogaus priklauso, bet aš iš karto pasakiau, kad čia mano klaida, kad aš padariau tą, ne prie ko tą įmonę net. Tai jisai, nu taip, nu jo, nu tai tada sutiko, kad laukia ir jisai paskui gaus jau tą savo, tai jis bus iš vis, nu realiai metais trumpiau naudota, negu jisai nu, planavo. Tai mm. Bet dabar, pavyzdžiui, vat visas tas laikotarpis, tie susitarimai, persitarimai, turbūt vėl dar kartą persitarimai, ten kaip dar kartą pasikeitė nu, tas pristatymo laikotarpis. Kokią įtaką padarė apskritai santykiui tavo kaip vat, vadybininko su tais klientais, nes nu, taigi pasikartoja turbūt tie klientai. Tavo jūsų kaip įmonės santykis su verslo klientais. Jisai, nu, nežinau, jaučiat, nejaučiat, sustiprėjo, suprastėjo. Su kai kuriais tai sustiprėjo ir labai smarkiai, nes tie, kurie, vat, pavyzdžiui, verslo, jie irgi paskui susidūrė su kažkokiam problemom, jie suprato, kad nu, mes lygiai toj pačioj situacijoje ir tada, nu jo, tai jūs čia stengiatės, darėt kažką, nubandėt. Su tam tikrais fiziniais asmenys, buvo tokių fizinių asmenų, kur nu, būdavo ten sistemoj neaišku, kaip ten gamina, tai įvedė identišką mašiną ir ta, kur metus laukia eilės, negauna jokios gamybos aitės, ta, kurį vedi vakar, rytoj gauna savaitę, kad po 3 savaičių ją į gamybą deda. Mm. Nu ir buvo tokių, kur užsakyta pas mane net kelios, buvo identiškos, nu tokie kaip kopijos ir ateina, bet ten pavyzdžiui nebuvo 360 kameros vienoj. Nu ir be jos gamina iškart, su 360 kamera negamina. Ir tada bam ir abi pagamina vienu metu. Kaminu tam žmogui, sakau, žiūrėkit, tai čia yra tai, o geras, tai jinai visiškai tokia pati, tai kameros nėra tos 3M. Jo. Tai aš paimsiu, gerai, imu 2. Čia žmogus atrodo, rašiesi kažkai problemai, kažkam jis, tu gerai, 2, jo, tik kainą man padarykit, nu tai tada jau ten kažką irgi sprendi. Bet, nu, toks atrodo, lygioj vietoj, kur nu, tas pardavimas net ne, nu, neparduot turėjo, tik su, nesugadint to pirkimo, gal žinai, taip. Tai, nu, visokių buvo ir su tam tikrais, vat, kaip ir sakau, sustiprėjo ir net labai smarkiai, kurie, nu, tokį pasitikėjimą kažkokį, jiems galėjai parodyti, kad, nu, tikrai mes stengiamės, ieškom tų sprendimų. Buvo ir piktų, kurie, nu, gal ne, įsivaizdavo, kad mes netaip sprendžiam, tai toks yra atšalimas, bet didžiąją dalim, tai sakyčiau, kad sustiprėjimas. Tai, nu, aš galiu savo istoriją papasakoti. Mes rinkomės automobilį, mano nu, planas buvo, kad mano žmona po motinystės vaiko auginimo atostogų grįžta po metų į darbą, čia buvo praeitų metų rugsėjais, sen rugsėjo pabaiga berods, ir žinojau, aš jau iš visų tavęs tave gerai pažįstu, žinojau iš visų, kad čia automobilio laukti reikia metus visur, netrumpiau. Ir mes su tavim pasikalbėjom, susitarėm, užsakėm automobilį ir šių metų pradžioj sužinau, kad... Kad jau reiks pirkti. Kad jau viskas jau čia, jinai tuoj bus čia Lietuvoj. Tai nu, buvo toks šokelis šiaip. Aš kaip iš kliento perspektyvos vat galiu pasidalinti, kad nu, reikėjo daug planų persidėlioti. Taip, taip. Nes viskas buvo visai kitaip suplanuota, tai ir darbai, ir vaikai, ir visi kiti dalykai, ir biudžetai, ir visi kiti dalykai, tai nu, reikėjo įdėti pastangos. Bet šiaip nu, va, tas va, santykis, nu, jisai gelbėjo, bent jau man taip atrodo. Mm. Nu, čia matai, bet čia daug tai buvo, ir pavyzdžiui, buvo vienu metu per tos ten va, sviravimus, negamina, bim, 100 mašinų pasigamins. Tai ten kai kurie užsakė vakar,
dar net avanso nespėjo padaryti, jau, o jau jis jau mašiną rytoj gaus. Ir jisai, ne, man reikia tik po metų. Nu, bet mes dabar gaunam. Ne, ne, bet man tai reikia po metų. Nu, irgi ir tokių va buvo, ir tu su jais tada tariesi, ką daryti. Ar, pavyzdžiui, ar mes galim salonę laikyti, ar negalim. Tai mes labai tą irgi atsiklausėm, visada, jeigu kliento mašina, nu, tai ar mes ją galim į saloną, ar jums geriau ją laukia laikyti. Nu, kažkur, tai, tai va tokie, nu. Bet tas gal labai, tie visi COVID-ai viską suartino žmonių ryšį, tokį gal, sakyčiau, padarė, nes, nes visi pajautė, kad ten, taip, tarkim, darbas iš namų yra fainai, visas fainai, nu, bet galų galėtų vis tiek nori su gyvai žmonėm bendrauti ir gyvai, ne ten per tą kamerą, kur vienas ten miega, kitas su triusikai sėdi ten, kai atsistoja, pasimato, trečias ten iš vis, nu, kažkur tai. O kaip, va, čia biškį nušokant, čia įdomi irgi dalis, kaip jūs pardavinėjote automobilius per COVID-ą? Tai per patį pirmą tą, tai buvom užsidarę iš vis, man atrodo, nu, toks tik tai, nu, sėdi namie, tu ten įmonė kreipiasi, nu, išsinti pasiūlymą, bet toks, nei ten tas drive'as kažkoks, nu, nieko negali realiai. Paskui kažkaip jau padarė ten lengvesnės tas sąlygas ir galėjo veikti kažkurie tam tikri, kur jų veikla ten yra, kurie įėjimas yra, nu, ten aš jau dabar net neatsimenu. Tai mes būdavo, kad kartais net ir darydom, kad nuveži mašiną kažkur pastatai, tada per apps atrakini, yra raktelis viduj, jis žmogus įsėda ir tu jam ten telefonu, ar tai iš namų, ar iš salono, visai važiuoja, tai jam viską pasakoji. Tai tada pas mus gimė ta tokia praktika, kad nu, mes dabar, pavyzdžiui, nebevažiuojam kartu su žmogum, nes nereikia slėpti to, kad kai su žmogum, kurį nelabai pažįsti, važiuoji, nu vis tiek nevažiuoji taip, kaip, nu ten, nežinau. Kaip tu kasdien norėtum. Jo, kasdien važinėtum, ar, pavyzdžiui, vieni tada pradeda ten gazuoti, nu, nes jiem atrodo, kad čia sakys, kaip čia velkės, kitas ten, kai tik bando sustabdyti, bet, nu, toks, žinot. Tai nei tada tas žmogus tikrų sąnaudų nemato, nei, nu, nepajaučia to tikro, tai mes visada geriau duodam, kad, nu, jisai praleistų ten tas, tą laiką su ta mašina vienas ir tada irgi su juo lengviau, nes jis supranta, kad pasibandė, kaip iš tikrųjų važiuos, o ne kaip reikia važiuoti prie, vat, automobilių pardavimo vadybininkų. Man šiaip, nu, keista buvo, mes, vat, kai bandėm automobilius, vat, praeitą rudenį rinkomės įvairiuose salonuose, tai buvo keli salonai, nenori pavadinimų tiesiog minėti, bet buvo tikrai keli salonai, kurie griežtai neduoda automobilio važiuodamas. Nu, pačiam visada turi sėdėti vadybininką šalia savęs. Ir aš kaip žmogus iš pardavimų gyvenimo ir dirbus su klientais ir moku ir treniruoju verslo žmonės pardavinėti, tai aš vis sau kėliau klausimą, čia gerai ar čia negerai. Ir dabar šiaip vat pats pabuvęs toj patirtyje, galiu pasakyti, kad matyt, kad kaip pardavimų vadovas, būdamas salono, pavyzdžiui, pardavimų vadovo arba pardavimų vadybininku, tai matyt, kad aš sakyčiau, kad aš duočiau automobilį žmonėm patiem važiuoti. Ir ne tik tai patiem važiuoti, bet ir parsivežti tą automobilį, jeigu yra tokia galimybė parsivežti namo. Nu, pasimatuot. Taip, pasistatyti į kiemą, pasistatyti į garažą, pasistatyti prie garažo, prie kiemo. Kaip atrodo, jo. Kas čia veikia, tu ten užkabinai dalį, žinai, to dalyko emocijų, nu čia vat yra tos emocijos, aš pradedu turėti tą daiktą čia ir dabar. Pajaus, kad jį turi. Taip. Ir vat dėl šitos priežasties man iš tikrųjų buvo žiauriai įdomi šita tema, su tavim pasikalbėti apie tą vat pristatymą ir persitarimą, vien tik tai dėl to, kad nu, mašina, automobilis, gal versle ne tiek, bet aš esu buvęs situacijoje, kada verslas, nu, įmonė, perka vadybininkams automobilį ir aš esu vienas iš tų vadybininkų, kuris gauna tą automobilį. Tai man, nu, yra daug emocijos, ta emocija konvertuojasi į mano motivaciją dirbti, stengtis daugiau, dėkingumą, įsitraukimą į organizaciją ir panašiai. O fiziniam asmeniui tai apskritai, nu, visiškai, totaliai, emocija. Ir spalva, ten raudona, ruda, tamsi, balta, ar dar kažkokia sėdynės ir visa kita. Tai, nu, labai įdomus tas dalykas ir, nu, man labai fainai, kad tu, žinai, pasidalinai, kad, žinai, vienas dalykas atvirumas, nu, svarbu buvo, santykių tas kūrimas, interesai ir fainai, kad, žinai, jūs krapštėt, kapstėt ir ant savęs, suprantu, nemažai pasiėmėt. Teko, nu, nebuvo kitos išeities.
Bet jeigu taip, vat, nu, žinai, iš viso šito reikalo, ką tu savo išsini, nu, savo pasiėmėjai, išmokai, ko daryt, ko nedaryt, kas svarbu, kas nesvarbu. Kad nesugriūtų santykis, kad nesugriūtų susitarimas, kad nereiktų mokėti baudos, nu, vat, kažką savo asmeniško tokio ar pasiėmėjai. Turbūt gal išmokau tą, kad yra visada geriau, vat, nu, prieš susitinkant žmogų persvarstyti su jo bendravai, jam buvo ten tas aktualu, tas jisai minėjo tą, kas jam buvo aktualu, nes jeigu tu galvoji, kas tau aktualu, tai nu, tikėtina, kad pro šoną. Tu negali dėrėtis, nu, bet įsivaizduok, dabar aš ateičiau, nu, tarkim, pirkt benzininio, o tu man primiktinai siūlytum elektrinį. Bet tai buvo mum. Nu, bet matai, ne, bet čia yra kitas, kai tu matai, kad žmogus, vat, jį galės išnaudoti ir jam bus daug geriau elektrinis. Nu, bet čia vėl kitas. Nu, gal ne toks geras pavyzdys mano buvo. Ne, aš turiu menį, kad, žinai, mes tikrai buvom pasiskaičiavę ir vertinę visus dalykus ir mes buvom nusprendę, kad mes norim ir mums reikia elektrinio, nu, saulės elektrinio ant stogo ir, nu, visos sąlygos yra, kad važinėti būtent su elektriniu automobiliu ir vienam iš salonų mum, nu, kryžium, nežinau kodėl, aš nesuprantu, dar ar pats, dar nežinau. Ar tik hybridą siūlė? Siūlė kryžium, ne elektrinį automobilį, pasakysiu taip, nežinai, su tais hybridais ir visais kitais jau nėra labai įsidau kažkur rinktis. Nu, bet... Tai, man šitas sudėtinga suprasti, kodėl, kaip čia taip yra, čia jūs turit kvotą, ką turit parduot, ar ne? Aš nežinau, žinai, dėl kitų salonų, bet... Nu, bet jeigu tu, pavyzdžiui, matai, kad žmogus pirks elektromobilį, kad jisai važinėtų po ten 250 km į dieną, nu, tu jį bandysi atkalbėti. Jeigu jisai pirks benzininį galingiausią automobilį dėl to, kad jis važiuotų 2 km per dieną mieste, nu, irgi klausimas. Bet arba jeigu matai, kad žmogus pirks benzininį, bet jis jam geriau būtų elektromobilis, nes jis važinės po miestą, jam parkingas kainuos, jam tas, ten gala juosta, gal dar kažkur, nu, toks. Bet jis neturi saulės elektrinės, bet gal yra mieste dar buvo tada galimybė krauti. Nu, tai čia tokių yra, tai mūsų darbas ir yra, va, dėl to, kad, ką aš gal, va, po to COVID-o, nu, ne COVID-o, po viso šito, labiausiai išsinešiau grįžtant prie tos temos, nes turbūt pamiršomės, kad ją kalbėjom iš vis, tai grįžtant prie tos temos, kad ką aš labiausiai išsinešiu, tai kad nu, jeigu tu kažką sakai, tai tu nieko naujo nesužinosi. O ką su žmogum, kad derybas vat, pasiekti, tai tu turi žinot, ko jam reikia ir žinot, ką tu tiksliai gali pasiūlyti ir kas iš to, ką gali pasiūlyti, jam bus aktualiausia. Nu, ir jeigu jisai, pavyzdžiui, sako, aš čia važinėjau, ten parkuojasi ten, darau tą, ten tą ir tą ir tą, nu, matai, kad jam reikia nu, elektromobilio ir tada tu jam bandai parodyti, kad jam reikia elektromobilio, bet, nu, yra tokių ir tokių niuansų, tai ten toks, nu, vat... Tai kitaip sakant, ką tu nori pasakyti, tai tam, kad turėti sėkmės ir šiaip kiekvieną dieną susitarti ir va, per tos jau intensyvus tokius laikotarpius, tai, nu, reikia daugiau galvoti ne apie save, ko tau reikia, bet ko kitai pusėje. Tai jo, aš sakyčiau, kad pirmą tai turi išgirst, nu, nes labai yra klaidingas mano supratimu galvot, kad, nu, kaip būna, vat, kas skaito apie šitą lietuvišką muilo dramą įvykusią nesenai. Kažkas skaito turbūt ir kažkas iš to uždirba. Tai jeigu aš norėčiau iš to uždirbti, aš neturėčiau klaust klausimo, kodėl jie tą daro, aš turėčiau klaust klausimą, nu, kas tą daro ir kad aš galėčiau iš jų uždirbti, nu, tai ten turbūt ir, nu, aš nežinau, kokia ten. Jeigu, pavyzdžiui, aš, nu, nepirkčiau benzininio automobilio, bet mes jų turim savo gamoj, tai negaliu galvot, kodėl aš jo nepirkčiau. Aš turiu galvot, kodėl jį pirktų kažką, nu, pavyzdžiui, tu, kodėl pirktum elektromobilį, kodėl to kaimynas nepirktų elektromobilio ar ten kažką. Nu, bet jis dirba gal Klaipėdų ir kasdien važinėja, žinai. Nu, tai toksai čia. Tai va tas, sakyčiau, kad dažniausiai va tų klausimų, tai nereikia ieškoti, reikia juos išgirst. Tai yra atsakymų.
Nes jeigu tu bandai žmogui kažką savo įteikti, tai tu tikrai negirdi, ką jisai nu, tau bando tiesiogiai ar netiesiogiai pasakyti. Ir tas turbūt ir yra menas, tai dėl to ir gal labiau toks pradėjau būti atviras iš vis visiems. Nu, vat ateina žmogus, nu, tarkim, nu, tai nepaslaptis, kad Škoda, ten Volkswagenas, ar ten, nu, ok, Audi Premium yra segmentas, tai o tai kuo čia Škoda geriau negu Seatas, o tai kuo Volkswagenas? Nu, Volkswagenas, nu, turbūt kažkiek gal ten yra kažkurios medžiagos, gal, aišku, brandas yra, tai jums parduot gal lengviau bus, nes Lietuvoje, nu, dar Cupra toks ar Seatas ten nėra labai, nu, nėra net ir neprilikstis iš Škoda, jo nežino tiek žmonių ir nepasitikė jo tiek žmonių. Mhm. Tai va tuos ir tada tiesiog, tai ateina žmogus, nu, tai kuo jūsų ta mašina geresnė? Nežinau, jūs man pasakykit, nueikit iš Škoda, va, yra toks modelis, nueikit va Volkswagenas už 50 metrų ir jūs grįžkit ir pasakykit, kas jums patiko, kas ne. Tada aš galėsiu jums arba kažką pasakyti, kas iš tos ryties yra pas mus geriau, arba turėsiu su jums sutikti, kad, nu, turbūt taip, mūsų čia nestiprioji pusė, nu, tarkim, kad ir yra kažkokius va mūsų pagrindinius tos brandus lygina su kitais, ar ne, ir oi, bet tai ten toj mašinoje tai yra ir tas, ir tas, ir tas, ir tas, ir tas. Nu, taip, mes su šitu negalim sukonkuruoti. Ten yra tikrai daugiau įrangos. Bet kas yra ten, nu, ko jums nepatiko? Nu, nepatiko gal tas. Ir jis, tada, kai žmogus savo pats pasako, kad jam iš tikrųjų nepatiko, jis tada kažkaip pradeda kitaip suprast, kad, nu, o, jam tikrai nepatiko. Bet jis tik kaip pats savo pasako, tada supranta, kad, nu, ir tada pasakai dar kažką, nu, kad žiūrėkit, o lyginot jūs, vat, ne taip, kad mūsų yra geriau tas, o jūs lyginot tuos du dalykus, kad jisai pats savo atsakytų į klausimą. Nes, nu, tarkim, kai tu turi savo nuomonę ir tau kažkas bando kitą prikišti, nu, ir jis nėra tavo draugas ar kažkas, ar artimasis, kuris tau nori padėti, tai jis tau toks, nu, neatskaitingas ir nevertinga jo atrodo gal informacija, bet kai jis tau užduoda klausimą, kurį tu pats grįžęs namo bandai atsakyti, nu, tada ir tu ieškai to atsakymą. Ir buvo net vienas žmogus, kuris, nu, vat, rinkosi tarp Teslos ir Borno. Mhm. Nu, ir ID, bet ID tada nebuvo, ten kažkaip negalėjo, Borno kažkaip kaip tik turėjom, tai, nu, sako, žinokit, nežinau, bet sako, man pirmą kartą susiduriu, atsako, teinu į saloną ir man, nu, nieko nesako apie tą. Kodėl jūs sako, nu, kodėl jūs nepasakot, ko jūsų mašina geresnė? Nu, nežinau, sakau, čia labai, žinai, individualus. Tai bet pasakykit, ką nors, nu, ne, sakau, nu, aš jums galiu užduoti klausimus, vat, kaip jums atrodė tas toj mašinai ir toj? Mm. O tas toj? Mm. A, ir jis tada, nu, tiesiog, ir aš nei kažkaip nuvertinu konkurentą, nes, nu, negražu yra ten bandyti kažką sulyginti. Tai tiesiog, kai žmogus, kai tu jam tampi patarėjų labiau, o ne kažkokiu bandytoju, kur tau ten šitą tinklinę piramidę bando įkišti kremą kokį nors ar kažką, tai, žinai, labai tas akivaizdu ir tu nenori, net gal, nu, bent jau mane, aš pats savo žinodamas, jeigu man kažką primityviai ir labai tiesiogiai siūlo, tai man kaip blokas įsijungia, kad, nu, ne, nu, geriau aš jau kažką blogesnį nusipirksiu, bet, nu, tik ne šitą. Nu, bet čia, aišku, gal mano toks fetišas, žinai, yra. Bet čia labai gerą mintį, tu čia uždavėjai klausimų kriziniai situacijai, nekriziniai situacijai, klausimų galvok apie kitą žmogų, daugiau leiski suprasti, kas pas jį yra per interesai, kokie yra tikslai ir tada turėsi, nu, ne tai, kad sėkmės, bet turėsi realiai susitarimą arba pardavimą, arba, nu, va, ten krizinės situacijos sprendimą ir taip toliau. Paskutinis klausimas tau. Visiškai absoliučiai ne į temą. O, ne, tai aš pakalbėjau apie klausimus ir užduodi klausimą. Ką reikia daryti, kad saugiai pagreitėtum? Saugiai greitėti? Ne, nu, iš tikrųjų, saugiai pagreitėtum, nu, čia, žinai, labai plati sąvoka, tokia net, čia mes gatvėj kalbam kažkur, ar nu, ten, kur galima. Tai, nu, nuvažiuoji tada į uždarą trasą ir ten jau gali greitėti, kiek nori, kiek tavo leidžia baimės jausmas, suvokimo, kad sustos iki kažkur, kur reikia, bet kad tas saugus pagreitėjimas, tai pirmiausia irgi turbūt, nu, grįžtume prie elementarių dalykų klausimų.
Nu, bet tik tai tas klausimas turėtų labai greitai vykti. Ar lyja, ar nelyja. Ar yra akvaplaningas, ar ne. Nu, tarkim, kai būna per vėžės ten tokias. Nu, tai, tai čia, sakyčiau, labai toks. Staigus persisukimas buvo. Bet saugiai, nu jo, žinok, turbūt, kad... Bet vis tiek visur, vis, nu, kad ir kam... Net ir pasitaikys, kad gal ir nesaugiai pagreitėsi, bet jeigu kažką iš tos situacijos išsineši, kad kitą kartą saugiai pagreitėtum ar galėtum kažkam pasakyti, kaip man buvo ir... Tavo brolis, brolis, ne pusbrolis, brolis, tavo brolis trasui man sakė, kad saugiai pagreitėt gali tada, kada išmoksi stabdyti. Turbūt, kad čia teisingiausias yra dėl to, kad... Visiems atrodo, kad greit lėkti yra gazo spausti. Tai jo, jeigu tu dragą ten atsistoji, duodi, tai ten net nelabai ką daugiau daryti reikia. Bet jeigu tu nori greit važiuoti ratą, tai reikia suprast, kad ratas susideda pagrindė iš posūkių, kur tu, nu, jeigu tarkim identiški automobiliai, tai jie traukia vienodai, stoja vienodai. Tai tada, kaip ir bet kokiam versle, jeigu tu turi strategiją ir žinai, kaip tu turi daryti, tai tu žinai, kad tavo stabdymas yra pagrindas, nes tu turi sustoti nei per anksti, nei per vėlai, ir nusikreipti tą mašiną kažkur, tarkim, kur, kad jinai išvažiuotų. Jeigu tu įlėksi per greit, nu, bandysi ten vėliau stabdyti ir įsivaizduosi, kad yra daug geriau, tai tu gali, nu, tokį, mes kaip sakom, tai, nu, net lietuviškai nežinau, kaip, nebūni atviras kažkokiem, vat, bet taip ir gyvenime būna, kad žmonės turi nusistatymą ir, vat, žinau, prieš 100 stabdysiu, mačiau video, jo, bet tam video nebuvo įgumuota trasa ar kažkas, nu čia, bet čia labai toks jau apie trasą ir tada žmogus užsidaro, kad, vat, nu, toj vietoj yra, ne, bet aš gal galiu, gal oro sąlygos, gal kažkas, gal nepasiekiau tiesiog tie greičio ir galiu prie 100 vėliau stabdyti, nu, kažkur. Tai sutikčiau su to, kad jeigu tu teisingai sustoji, tai tada tau ir atrodo, kad tu gali anksčiau greitėti. Ir tada tu pagreitėjai saugiai. Nu, toks. Bent jau taip turbūt. Ačiū tau, Ignai. Ačiū visiems, kurie mus klausė ir žiūrėjo. Mes čia šiandien taip prasukom daug visokių temų, palėtėm, bet gimė daug gerų minčių, iš tikrųjų. Bet viso su mašinom buvo. Ir viso su apie mašinas. Tai... Ačiū Jums, kad buvot. Čia pergalingi susitarimai. Aš Julius ir sakau iki kito karto. Iki. Norite apie derybą sužinoti daugiau? Ekspertų programos, mokymai ir konsultacijos. Derybinių kompetencijų centre invinta.lt. Prisijunkite.